Labas, prasidėjus trečiai karantino savaitėj, jau sunku tai pavadinti atostogomis ir norėjau su jumis pasidalinti savo dienos pradžios elementais, kuriuos aš darau keldamasis kartu su sūnumi, netgi tuo metu, kada jisai ryte būna vonioje, kai jam keičiamas yra pamperis, įdomu, dabar 1,5 metų. Tai jis dar sisioja į pamperiuką ir kakoja. Na ir negaišdamas laiko vonioje, vonios kambarį, labai jisai siauras yra. Kaip suprantate, čia yra vonia, čia yra siena vonioje. Visi turime tokias sąlygas, labai mažas, galiu parodyti. Va, čia vonia, visiškai maža vonytė. Ir norintiems truputį ryštingiau ir lankščiau pradėti savo dieną, siūlau keletą tokių pratimėlių, kad atsigautų jūsų kūnas, viršutinio kūno dalis. Tokie mini atsispaudimai galėtų būti pradžia, suaktyvinti pirštus, pirštų galai. Ir taip lengvai prisispaudžiant, čia ir moteris gali daryti, ir vyrai. Truputį suaktyvinam pečius, kad pečiai būtų aktyvesni. Ranką atgal, vieną, kitą. Bet svarbiausia, norėjau parodyti atsirėmimą vieną ranką ir kita ranka atsirėmimą truputį aukšteliau, tai pratempiant visą šitą sritį iki pat kojos apačios ir kojos pirštus dar užlenkti būtų labai gerai, kad išeitų tokia. Užlenkti štai koją šitai ir truputį ją prispausti prie žemės, kad prasitemtų ir pirštai. Tai vieną pusę tokių keletą padarytumėte tempimų. Į kitą atsirėmę. Ir galima jau tada ryštis daryti šitai. Vėl galima porą atsispaudimų. Dabar parodysiu dar kojų tempimus, bet labai atsargiai juos darykite, nes jeigu įsibėgėję bandysit užkelti koją ant sienos, kaip dabar čia aš kelsiu, galite nusimušti pirštą, kaip man atsitiko prieš keletą dienų, tai darykite tai atsargiai, įremėm koją į sieną, matot, nieko sudėtingo, pagal savo galimybės galite įremti net ant vonios krašto. Štai šitaip ir truputį taip pratėm. Tiems, kurių koja prasitempė stipriau, galit įremti sieną ir padaryti tokius prisitraukimus prie kelio, prilaikant kelį abiem rankom ir įnešant truputį jogos koncepcijas, jogos filosofijos, truputį užlaikyti. Ir ramiai pakvėpuojant. Ir tą patį galima pagilinti, tempiant rankomis save į priekį, tada labai gerai tempiasi nugaros, raumenis. Tai paspirokliuojam su viena koja ir įrėmus. Tai vienas būtų būdas koja pastačius kaip statmenai ir kitas būdas. Aš prisilaikau gyvatuką, kad koją užkelti, ir jūs galite koją šonu. Tada jau išeina toks kaip virvė. Na, kaip bebūtų, čia virvės, špagato elementai. Koja su lenktu keliu. Ir taip tiesinam, iš karto tempimas eina nuo kojos iki kojos. Op, kita koja, ramiai tik tai, kad neužsigautumėt. Vėl pirštais. Galima pečius truputį atgal dar pratem. O. Saldu labai ypač anksti ryte daryti tokius tempimus. Dabar galima paplaukti šiek tiek vieną ranką.
kitą ranką, vieną ranką, kitą ranką, vieną ranką, kitą ranką, šonu, vieną ranką, kitą ranką. Galima atsitraukti daugiau, galima prisitraukti arčiau. Netgi galima įsikibus ar į gyvatuką, ar į durų staktą į vieną pusę ir įsirėmus į sieną į kitą pusę, kad kuo mažiau judesių, nes ryte visi esam aptingę. Ir žinau, kaip sudėtinga yra priversti save sėsti ant kilimėlio jogos ar pasiruošti savo aplinką kažkokią tai ypatingą. Išnaudokite vonios kambarį, nes čia turite savo privačiausią laiką. Čia turite tą laiką, kur net esant mažam vaikiukui vonioje ar net šalia, na, šalia jūsų, jeigu yra truputį sudėtingiau. Jeigu čia aplinkui zuja, kad neužgautumėt vaiko į savo mostais, bet jeigu jis yra vonioje ir vaiką maudo, ar patys prausėtis, išnaudokite būtinai save bent truputį pramankštindami. Mes užtrukome visą labo 6 minutės. Tai atsiminkite atsirėmimas į sieną. Ir užlaikot. Tuo metu, kol atsirėmę esat, iškvėpėt ir truputį pabūnat. Atsirėmimą rinkite pagal savo galimybę. Arba pirštais, arba delnu, arba delnas ant delno. Ir būtų gerai, kad taip kaip pasilenkę esat, truputį klubą pastumtumėt į priekį. Tai išsilenk, kad gerai prasitemptų pilvo raumenys, ypač skersiniai pilvo raumenys, kuriuos mes labai retai tempiame. Ir taip palengva galėsite priartėti prie sunkesnių tempimų. Ir galima dar pratemti stuburą, kas labai būtų naudinga visai dienai. Tai truputį tiesiai palaikom nugarą, įsirėmę abiem rankomis ir išlenkiam į priešingą pusę. Stengtis pėdų nekelti nuo žemės, kad kulnai spaustųsi į žemę ir išeina toks tempimas, lyg mes darytumėm šunį, atsirėmę rankomis į kilimėlį. Na, dar parodysiu vieną, kitą kartą galbūt mes prie jo dar grįšime, čia gal truputį lankstesniems ir tie, kurie turi truputį daugiau drąsos, super pratimas. Jeigu vėlgi tingite daryti daug į ilgą mankštą, tai pabandykite tada pagauti savo koją už pirštų ir pagavę įsirėmę ar į vonios kraštą, ar į sieną, keliame koją. Tokį tempimą galite daryti ir kambaryje, įsirėmę ar į kėdę, ar į taburetę, ar į stalą, o geriausiai palangę, akimis lengvai žiūrint pro langą vieną koją, kitą koją. Dar vieną koją. Aukščiau galit kelt, kiek pavyksta. Ir kitą koją. Ir kol kūnas ilsisi, galime pratempti kaklą. Ranką į vieną pusę. Vėlgi gali būti remta, bet čia nebūtinai, gali būti ranka tiesiog labai paprastai šitai. Ir ranka truputį vedama atgal, galvai priešinga pusė į vieną. Ranka į kitą pusę ir galva į kitą. Paskui galime sukabinę rankas už nugaros. Taip. Jeigu ranką traukiame į vieną pusę, galvą į kitą, galime leisti dar žemyn ir į kitą pusę tempiam ir leidžiam žemyn. Ir galvą truputį palenkė, paspaudžiame žemyn. Ir sukabinę rankas už nugaros, galvą keliame į viršų ir patys lenkiamės žemyn. Ir dar galim vieną, kitą šoną, vieną, kitą, vieną, kitą. Dar prisimenam kojas, pratempiam kirkšnį savo,
Visą tai mes darom vietoje, aš bent jau darau, kur vos galiu atsistoti dviem kojomis, tai reiškia pusę kvadratinio metro ir kitą pusę, na beveik metrą laimiu perspektyvoje, kada koja virš vonios atsirėmusi į vonios kambario sienelę. Visiškas minimalizmas, rekomenduoju kiekvienam. Galime dar labai puikiai įsikibus į koją, tai pratemt savo nugaros skersinius raumenis. O, puikiai mankšta kiekvienam. Ir niekas net nesuos, kad jūs pasidarėt puikiai mankštą. Tiek buvo šiam kartui, čia buvo Sigitas. Susitiksime kitose mini pamokėlėse. Iki. Sveikos dienos, judrios dienos.